FM 99. Sporto klubas. Sveiki, gerbiami klausytojai. Studijoje prie mikrofono aš, Vytautas Garbenčius, sporto klubas. Na, o mūsų studijoje du vaikinai, kurie niekada nestokoja geros nuotaikos. Ir kur čia, kaip sakoma, būsi blogos nuotaikos, kai tu grįžti iš Tokijo paralimpinių žaidynių. Tai lengvaatletis Donatas Dundzys. Labadiena. Labadiena. Ir treneris Jonas Baltrušaitis. Sveiki. Labadiena. Aš pradėsiu nuo tokios frazės. Nei šis, nei tas, pasakė Donatas po savo pasirodymo Tokijoje po vienos rungties. Tai kaip dabar? Gal ten buvo tokia karšta emocija, nes man atrodytų, na, gerint savo rezultatus, savo asmeninius rezultatus, tai yra ir šis, ir tas. Per treniruotės būdavo ir geriau stumdavo rodulį, nes viskas, aišku, susidėjo tas jaudulys, tie nervai visi, nes per treniruotės stumdavau virš 14, o čia tėvų sektorių, nuo jo rytuliai pradėjau nervuotis, paimė naują tą rutulį, toks slidus jisai yra. Pradėjau pirmą stumimą padariau, neblogas gavosi, antrą kartą paėmėm rutulį, antrą bandymą daryt ir išlydo rutulys ir susinervavau tenai ir buvo man nesąmonės. Na, bet... Ir savo rezultatu tai tikrai, kad esu nepatenkytas. Aš pasakysiu klausytojams, jog Donatas Tokijo žaidynėse užėmė 6 vietą ir jis nepatenkintas. Būti 6 pasaulyje ir būti nepatenkintu, tai treneris ką pasakys? Nu, Donatas taip masto. Mane tai labai tenkintas tas rezultatas. Čia vienas dalykas jau nuvažiuoti į paralimpines žaidynės ir įeiti į tokio dydžio stadioną, kur talpina 76 tūkstančius žiūrovų. Ir šitoje atmosferoje pabūti nesvarbu, kad tų žiūrovų ir nebuvo, tų 76 tūkstančių, bet vien ta atmosfera vis viena aplink kameros, aplink viskas ir ten jau tikrai, nežinau, čia sveikiai neišlaikė nervų kai kurie ir sudalyvavo žemiau savo galimybių, o ką norėt, čia dabar pirmą kartą dalyvaujant tokio rango varžybose, tai čia aš tikrai džiaugiuosi jo rezultatu, kadangi jis pagerino asmeninį rekordą 6 cm, tai mes drąsiai galim grįžti į Lietuvą pakėlę galvą po to pirmo paralimpinio starto. Taip, kaip tik ir norėjau pasakyti klausytojams, jog Donatas pagerino savo asmeninius pasirodymus ir žaidynėse jūs užėmėte 6, po to metimo, tai yra disko metimo rungtyje užėmėte 7 vietą. Apskritai, pasaulyje būti net ne 10, o jau 7, tai yra, na, sakykit, ką norit, pakliūti į olimpinės žaidynės. Jūs pirmose olimpinėse žaidynėse dalyvavote, tai ilgą kelią reikėjo nueiti iki paralimpinių žaidynių. Taip, su Donatu jau mes kartu 12 metų ir aišku, mūsų tikslas ir buvo pasiekti tą Olimpą, įlipti tą kalną Olimpo ir būt, aišku, to kalno viršūniai. Nu, aišku, tos viršūnės mes dabar Olimpo nepasiekėm, mes esam pusiaukeliai to kalno. Po 3 metų, man atrodo, kad viskas bus puiku ir bent jau tikrai mes to kalno beveik būsim viršūniai. Nesakau, kad mes ten gali būti čempionai, bet jei tobulės Donatas toliau taip ir gerint savo techniką stumimo, manau, jam realu ir prie 15 metrų priartėti per tuos 3 metus ir bus jo amžius jau tas pats, kaip dera metikui, jau Kristaus amžiaus sulaukęs bus vyras, tai taip, kad manau, jei tik ačiū Dievui, jei kokios traumas nekamuotų, viskas, nedingtų jo entuziazmas ir užsispyrimas, išliktų toks pat ir bus jau vyras brandaus amžiai, tai man atrodo, kad viskas bus puiku. Na, treneris taip labai gerai viskas sudėliojo ir Paryžiaus paralimpinės žaidynės, jos po 3 metų, bet aš vis tiek galvoju. Na, kai Donatas sako, ne šis, nei tas, tai dabar išlaikyti ir pakliūti į kitas paralimpinės žaidynės, jau čia yra, na, toks tikslas, kurį turi gyventi. Donatai bus paprasta? Nu, vėl nežino, kaip ten bus, bet tikėkime, kad mes papulsim į tą Paryžių. Dalyvauti olimpinėse žaidynėse. Kiek pačiam yra, na, sudėtinga, o gal kaip tik yra pliusas, kai yra tos dvi rungtys, tai yra disko metimas ir rutulio stumimas. Na, mano pirma tai rungtys yra tai rutulys, bet tai nepasiseka, tai visą laiką gali atsiremti į diską, bet nelabai mėgėjus iš to disko. Tai sunku įsilaikyti man, tai tas, tai tas. Bet jeigu... O dabar va, buvo, kaip Tokijoje, dar paskutinė rungtys buvo diskas, tai labai smarkiai lijo, visi slidinėjo, visi buvo nepatenkyti. Bet šių metų geriausią rezultatą parodžiau.
šių metų savo. Tai 44, kiek ten? 98. Nu, šių metų geriausia. Kalbant beje apie tas sąlygas, apskritai, aklimatizacija nuvykus į Tokiją, labai tas jautėsi bent jau pirmom dienom. Taip, kas be ko, mes kokias reikia 3 dienas, tai jau pragyvent, kad įeiti kažkokį tai ritmą jau panašesnį. Taip visumoje reikia kiek valandų skirtumas, tiek ir dienų, kad, reiškia, mokslininkai yra įrodę, reiškia, 6 valandų skirtumas, reikia aklimatizacijai ir 6 dienų. Tai mums panašiai taip ir išėjo iki varžybų. Iki varžybų tai tiek ir buvo, mes ten daug maž pripratom prie to klimato, bet aišku labai sunku, kada yra labai karšta, kada buvo temperatūra 38, o jutiminė buvo 42-43, drėgmė buvo 80%, kada išeini į gatvę ir ten reikia nueiti iki valgyklos arba iki autobuso, nes kur veždavo į treniruočių stadioną arba į olimpinį stadioną, tai kad jau ten reikia marškinėlius pasikeisti, iki autobusų nuėjusi, visas šlapės, o treniruotėse dar pajudėti, va šiek tiek padirbėti, o ten Donatas irgi būdavo iš karto suprakaitavęs ir viskas ten jam ir slysdavo ir panašiai, o kas be ko, šitas jis buvo, kai pamatė tuos rutulius, tie rutuliai buvo nauji, visiškai nauji, jie yra tokie blizgantis, slidus, mes tokių rutulių čia neturim, pas mus jau visi jau padėvėti rutuliai, jau jie aptrinti, kaip sakoma, liaudiškai, ir visose varžybose, kur teko dalyvauti, ir Lenkijoje Europos čempionatė, ir visur tie buvo visokių rutulių, galėjai naujį imti, galėjai imti ir šitą padėvėtą rutuliuką, o ten pasirinkimo nebuvo, buvo tik tai vienos rūšies rutuliai ir buvo visi nauji. Tai aišku, tai jis Donatas iššoka šiek tiek gavo, kadangi pamatęs tos naujus rutulius, kas be ko jie jau prie jų reikia įprast, kai nepripratęs, tai taip, sunku. Bet būtent sudėlioti taip apsitai savo sportinę formą, kad pasiekti geriausius rezultatus per olimpinės žaidynės, na čia reikia irgi strategiškai padėlioti. Tai kaip suprantu, tas pasiruošimas visos stovyklos labai gerai buvo sudėliotos ir pavyko. Tikėkim taip, kadangi, aišku, mes esam dėkingi Lietuvos miesto savivaldybei, tuo pačiu naudodamas pasakyti proga, kadangi jie mums sudarė sąlygos 2 stovyklas. Turėjom ir antrajame šitą pusmetį, ir trečiajam ketvirtį stovyklas. Tai trečiajam ketvirtį stovyklą mes turėjome Palangoje, kaip tik tai paskutinioji stovykla buvo. Mes ten turėjom labai puikias sąlygas ir gyvenimo patys susirinkę buvom. Ir prie pat stadiono tolio vaikščioti nereikėjo ir labai puikiai treniruoklių salė, taip kad ten mes tą paskutinę etapą labai puikiai praleidom ir gan rimtai padirbėjom su Donatu. O grįžę čia praleidom gal tik kokias 3-4 dienas. Ir mes iš kartu įskridom į Tokiją. Tai va, esam dėkingi tikrai ir miesto savivaldybei, kurie tikrai mums padėjo čia pasiruošti šitam paralimpiniam žaidynėm. Donatai, tai koks tas jausmas? Treneris jau sakė, na, iš tikrųjų atrodo žiūrovų nėra, bet kai tu įžengi į stadioną, kuris talpina 70 tūkstančių žiūrovų, tai koks jausmas? Aš neįsivaizduoju. Man teko sėdėti, ar ne, Žalgirio arenoje, kai turėjau progą pasidėti ant atsarginio solelio per Eurolygos varžybas. Tai man buvo ten 15 tūkstančių ir man vis tiek buvo nejauku. Tai aš nežinau, neįsivaizduoju, koks jausmas turi būti, kai tu žengi į tokį stadioną, kuris yra 10 kartų didesnis už tai. Na, tai kokie įspūdžiai pačiam buvo? Pasakysiu vienu žodžiu. Tai man labai patiko ir, kaip sako, mūsų vienas lengvaatletis, bėgikas Danas Odaitis. Yes. Na va, labai gerai. Tos emocijos, vadinasi, yra ir tas paskatas siekti ir kitose olimpinėse žaidynėse pasirodyti. Apskritai, kaip suprantu, mūsų delegacija buvo viena iš mažiausių, ar ne, šiuose paralimpinėse žaidynėse? Taip, mūsų delegacija viena iš mažiausių, aišku, buvo mažesnių tų valstybių, šitą Afrikos valstybių, vis dėlto dalyvavo 164 valstybės pasaulio ir buvo 4,5 tūkstančio dalyvių, tik dalyvių, o dar aptarnaujantis personalas ir panašiai, pavyzdžiui, Latvijų delegacija vežėsi net savo žirgą, kuris atsėjo 45 tūkstančius eurų nugabenti žirgą į paralimpinės žaidynės. Tai mūsų gal delegacija visą tiek nesumokėjo už tokią sumą, o ten Latvijai, bet aišku, Latvijai išlašė su to žirgu, kadangi jie laimėjo su to žirgu 2 vietą sidabro medalį. Tai jiems buvo naudinga vežtis tą žirgą už 45 tūkstančius į Tokiją. Na, iš tikrųjų, įdomi istorija, vadinasi, visi strateguoja sporte, kaip ir kare, dėlioja savo strategiją ir sudėlioja, kad jiems būtų gerai. Kas labiausiai įsiminė be pasirodymų apskritai
šiuose olimpinėse žaidynėse? Nu, daug, to, daug yra ką įsiminti, dar strategiškai nesudėliojome savo atmintį, daug įspūdžių, daug man įstrigo ir tas paradas, ugnies uždegimo ceremonija, kuri vyko, kada 164 valstybės su savo nacionaliniais rūbais įvairiais, įvairiom spalvom išdygioja į šitą olimpinį, paralimpinį stadioną. Tai čia didžiausias įspūdis yra, kada, tai, kada jie ten laukia eilėjai su dainom ir panašiai eina į tą stadioną, linksmi, nusiteikia, kai vienu metu matai tiek valstybių, tiek spalvų. Čia irgi didelis įspūdis. Įspūdis tas, ten naujovė buvo, kad, reiškia, po olimpinį kaimelį važinėja elektriniai busiukai, autobusai, kurie nevairuojami žmonių, reiškia, patys, jie sustoja stotelėse ir jie suka, yra maršrutas jiems nustatytas ir jie tuo ratu suka ratus, sustoja patys stoteliai, patys pradeda važiuoti ir čia toks naujovė įspūdis. Dar įspūdis buvo, kad mes visi mėgojom ant kartoninių lovų, kadangi ten japonai labai kovoja su ekologija ir jie... Ant kartoninių visi, lovų? Taip, jie iš kartono padarytos lovos ir mes iš pradžių galvojom, kaip mes čia dabar visien vyrukai tokie rimti ir čia dar viena mūsų delegacijos vėliavnešys, kuris jau sveria 150 ir 2 metrai 2 ūgio. Ir galvojom, kad šita lova tikrai net laikys, bet nieko, reiškia, visą savaitę mėgojo, nesulūžo nei ką. Ir tik tai labai įspūdinga, taip kaip pasižiūri iš eilės, apačia kartonas, visur kartonas, lovos galas kartonas. O prieš tai, tai dar norint gražiai įsidėlioti tos čiužinius, tai irgi kompiuteris nuskanuoja tavo figūrą, tu pasakai ūgį, svorį ir tau, reiškia, parėjęs į kambarį, turi įsidėlioti savo čiužinius pagal, kaip kompiuteris užprogramavo. Tai ten irgi toks įdomus dalykas, visi tokie pabandėm, bet tikrai pasibandė, kurie netingėjo ten sudėliojo, kuriems jau tiko, kai buvo sudėliota, tai kad gan įdomus ir mėgojom labai puikiai tose lovose, nes tikrai ir labai tie ir čiužiniai tokie padaryti, kurie bus perdiryti. Oho, na skamba kaip iš kažkokio fantastinio filmo ir iš kažkokios ateities. Donatai, kas jums įsiminė? Įspūdžiai aš įsivaizduoju. Yra vienas įspūdis, kai tu žengi į sektorių ir ruošiesi savo pasirodymui, padarai, pasieki tą padarą. Man tai buvo pats labiausiais įspūdis įžengti per olimpinį stadioną, tą didžiulį. Toks didžiulis vaizdas buvo ir malonu buvo jam dalyvauti. Įsimintiniausias mano kročio vaizdas. Stadionas. Nes aš pirmą kartą dalyvavau žaidynėse ir pirmą kartą tokiam didžiuliam stadione dalyvavau. Kiekviena sportininkui yra aukščiausias taškas sudalyvauti olimpinėse žaidynėse. Dabar pasiekė Donatas tai. Bet aš linkos suku klausimą. Per paralimpinės žaidynės būtent ir buvo paminėta tai, jog paralimpiečiai pelnė pirmą antrą vietas gauna valstybinius apdovanojimus. Trečios vietos negauna. Mes kalbėjom su kolegomis čia radijui ir aš sakiau, kad na, tokio neturėtume diskutuoti, bet pasirodo yra. Kaip tai paaiškinti ir na, neįsivaizduoju. Ar pavyzdžiui tuos pasiekimus mes taip lengvai galime pasiekti? Neįmanoma taip lengvai jų įgyvendinti, pasiekti tų sportinių pasiekimų. Kas be ko tikrai neįmanoma. Ir čia mūsų prezidentas Mindaugas Bilius, jis tikrai čia kovoja ir visai savo kardais, kiek jis turi rankose, šitais, kad tie statymai būtų pakeisti ir kad būtų prilyginti, bent jau 50% prilyginta ir jų premijos paralimpiečių šitą prie olimpiečių. Manau, kad gal ir eidamas ten, jei nepreisis ten su rankom, su kojom, man atrodo, kad jis tikrai gal ir tikrai energingas vyras ir jis sugebės įrodyti ir padės, kad jie ir paralimpiečiai ir būtų į tos rentos ir už trečią vietą, kuri jinai tikrai yra garbinga, nes tikrai mūsų šalis yra nedidelė ir laimėti medalį, tai yra gan didelė garbė, nes ten, kai dalyvauja, pamatai, kiek dalyvauja šalių ir kiek atsiveža savo dalyvių. Pavyzdžiui, Kinija gal dalyvavo kokie 400 dalyvių, Brazilijos virš 200 dalyvių, Amerikos virš 200, nes teko bendrauti su Amerikos treneriu, tai 250 dalyvių atsivežė vien sportinių. Ukraina vėl labai didelis skaičių, irgi apie 200 dalyvių. Vienu žodžiu, Didžioji Britanija taip pat 180
80 sakė dalyvių. Vienas žodžiu, tos didžiosios valstybės labai didelius pinigus, reiškia, skiria, investuoja į paralimpinį sportą. Na, jūs paminėjote tuos skaičius, tie skaičiai yra įspūdingi ir aš noriu paklausti, ar mes suprantam, suvokiam kartais, kaip yra sudėtinga apskritai pakliūti į olimpinę žaidynės ir būti, na, kaip aš sakau, tame dešimtuke, jau nekalbam apie prizinės vietas, nes kiek, kokia yra konkurencija, mes kartais gal to nesugebam įvertinti ir neįvertinam pakankamai. Mums įvertinimas yra tada, kai turim medalį. Tai būtent dabar, nežinau, gal čia anksčiau tos olimpinės žaidynės įpratino visus žiūrovus ir žiniasklaidą ir panašiai, kad, reiškia, tik tai vertinami tie sportininkai, kurie iškovoja medalius, bet manau, kad ten vien pakliūti tas parolimpinės žaidynės ar olimpinės žaidynės, tai yra didelis pasiekimas yra, kadangi dabar, kad ir Donatui, Lietuvoje įvykdė yra gal 5-6 sportininkai įvykdė olimpinį, tą parolimpinį normatyvą, bet Lietuva maža valstybė ir jinai gavo tik tai dvi kvotas ir vyrams ir dvi kvotas moterims. Tai prašau, reiškia, tik tai gali važiuoti 4 žmonės lengvatlečius, aš kalbu apie lengvatlečius. Mhm. O mes važiavom tik 3. Nu taip, kadangi atkrito vieną traumą gavo prieš pat olimpinės žaidynės maratono bėgikį Grinkšlytę, tai va, taip išėjo, kad važiavom 3 vietoj 4. Ir nes jau nebuvo jau laiko pakeisti, nes kadangi jau visi dokumentai, visi ten Japonijoje visas labai griežtai, kad reikėjo iš anksto viską sutvarkyti. Na taip, ir tada dar reikia tau tose olimpinėse žaidynėse su geriausiais varžytis, kurie varžėsi jau su tūkstančiais geriausių savo atrankose, ar ne, ir štai čia sueina visi geriausiai, ir mes, kai turime 6, 8 ar 10 vietą, sakom, a, tik tais 10, o pasaulyje tai yra net 10. Gerai, kalbant apie kitą dalyką, pabaigoje noriu paklausti apie tai, kaip jūs palaikėte golbolo rinktinę. Man užsiminė gerbiamas treneris, kad buvo aistringas sirgalius ir kad savo šalį puikiai reprezentavo. Tai trumpai papasakokit. Taip, mes, aišku, važiavau į 2 varžybas, bet teko dalyvauti vienuose, nes į pirmą kartą, kai nuvažiavau, man nenuskaitė mano akreditacinės kortelės ir jų kaltė, ten kažkas netiko mano nuotraukai ir nepraleido atvažiavus į salę, negalėjau įeiti į salę. Tai teko grįžti taksi atgal į olimpinį kaimelį. O paskui man nusišypsojo laimė važiuoti į varžybas, kada lietuviai žaidė su Amerika dėl 3-4 vietų. Tai aišku, jau tą kartą mes jau kiek turėjom jėgų, tiek palaikė. Mūsų delegacija buvo labai nedidelė. Prieš tai dar buvo atvažiavęs mūsų gerbiamas ambasadorius Japonijoje, Gediminas Varvolis. Tai jis labai irgi aistringai palaiko mūsų visą komandą, sveikinimus siunčia visais būdais ir apgailestavo, kad negalėjo susitikti su sportininkais ir dar morališkai visus palaikyti, tai jis tik tai sudalyvavo gal tik tai vienose ar keliuose, ir uždarėme turbūt buvo golbolo varžybose, golbolo. Tai va, tai labai, o man tai, aišku, aš ten, mes buvom 4 lietuviai gal ar 5 ten buvom, dar teisėjai 2 teisėjavo lietuviai šitose parolimpinėse žaidynėse, tai gal 6 mes, aš turėjau nusivežęs iš gimnazijos savo Vyčio vėliavą istorinę, tai su tą vėliavą aš tikrai jau palaikiau ir džiaugiasi visi sportininkai, ten skandavau ir dainavau ir visokiais būdais ten, kaip tikras sirgalius, kaip įpratęs sirgti už Žalgirį, tai aš jau net juokaudamas ir pasakiau golbolo komandai, sakau, man atrodo, jūs būsit antra komanda, už kurią sirgsiu po Žalgirio, taip labai, sako, kodėl ne pirmas, sako, nežinau, man Žalgiris nuo vaikystės yra Žalgiris pirmoji komanda, jūs dar pirmą kartą matau, bet jau aš tikrai neką prasčiau sirgau, kaip ir už Žalgirį. Na va, Japonijoje irgi skambėjo ant kalno mūrai. Dabar baigėsi paralimpinės žaidynės. Kokie dabar planai trupučiuk atsipūsti, atsigauti ir kas toliau laukia? Japonija vėl. Vėl Japonija? Nes kitais metais pasaulis Japonijoje vėl. A, tai vadinasi, čia toks savotiškai sugrįžimas bus. Nu, tai dabar pirmiausia, aišku, Donatui reikia gerai pailsėti. Jam pailsėti nuo manęs, man pailsėti nuo jo ir mes taip sutarėm, kad mes pailsėsim kokias gal net mėnesį, gal ir daugiau, bet kažkur rimtai pradėsim ruoštis jau pasaulio čempionatui, iki lapkričio mėnesį turbūt jau kažkur
jau panašiai, nes vėl kitais metais rūpiučio pabaigoje, jei neklystų rūpiučio 26 dieną, Kobėje, Japonijoje, vyks neįgaliųjų pasaulio lengvos atletikos čempionatas. Na, vadinasi, labai atsikvėpti ir nėra, kada vėl reikia dėliotis ar ne pasiruošimą, pasirengimą, kad ten būtų irgi geri rezultatai, nes viskas vėl susidėlios finiše į olimpinės žaidynės, kad pakliūtų. Taip, ko gero, nes jau ten pirmi reitingai ir bus, jau pasaulio čempionate visą laiką būna prieš parolimpinės, jau tada reitinguojami sportininkai yra, kaip sudalyvauja pasaulio čempionate. Taip, šitas pasaulio čempionatas labai svarbus. Nėra kada sportininkam ilsėtis, atsikvėpti, reikia visą laiką žiūrėti į ateitį, o ypatingai, kai tu esi jau kopiantis į tą olimpinę viršūnę, tai jokių negali būti paslydimų ar kritimų. Ačiū šiandien jums už pokalbį, ačiū, kad apsilankėte mūsų studijoje. Na ir nežinau, japoniškai išmokot keletą žodžių, aš tikiu tikrai, treneris minėjo, nežinau kaip Donatas, tai kokie tai žodžiai? Konnichiwa. Labą dieną, arigato, ačiū. Na va, arigato, Donatai, arigato. Ir ačiū jums, geros dienos, o mūsų studijoje buvo lengvaatletis, paralimpietis Donatas Dundzys ir jo treneris Jonas Baltrušaitis. Gerų startų jums ateityje. Ačiū. Ačiū. Pašnekovus kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.